Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Šiandien mes turim bonusinį ir tradicinį kas mėnesinį. Mario Laurinaičių. Labas, Mario. Labas. Tai ilgai čia nejuokausim ir pribūtų šutkių nemėtysim. Kaip ten yra su ta kachovka, kas ten ją susprogdino ir ką tu apie tai gali pasakyti? Dar nieko kol kas neparašiai. Kaip mes tai rašom šeštą dieną. Dar neparašiau, na. Kaip tik analizuojasi. Ten daug visokių įdomių dalykų yra, kurių nėra mūsų dėja viešoje erdvėje, nes, na, vėlgi čia matyti akmenėlis į žiniasklaidos daržą. Paviršutiniškai labai pas mus yra nušviečiama. Kažkas, Aleksandras Matonis pasipiktino visiškai teisėtai, kad kažkuris iš tų didesnių kanalų komercinių, pirma žinia buvo ten apie tą pedofilijos ačo dalyką, antra žinia ten kažkas dar vietino. Ir tik ten 17 minutės pasaulinio lygio įvykis. Tai čia ne tai, kad pasaulinio lygio. Nu, iš esmės, jeigu žiūrėti, jeigu tai yra specialus Rusijos susprogdinimas, tai yra, nu, ko gero, nu, nusikaltimai žmonijai, ten viskas aišku, bet tokio nu, tokio lygio katastrofos sukelimo kaip nusikaltimo, ko gero, aš net nelabai prisimenu. Aš šiandien savo Facebook'e parašiau. Aš mačiau. Tai buvo kokia žmonė. Mačiau. Aš tikrųjų tai manau. Ir Hirošima ne dėl to, kad radiacija ten Zaporožė, o dėl pagal mastą. Jo, tai yra pagal mastą, tai iš tikro mes dar ko gero, na, vėlgi ten tos vaizdelius ten per televizorių kažkas pasižiūri, ten namai plaukia, dar kažkas ja. Visi galvoja, ai, nu tai čia, nu taip, žmonių dar pranešimų ten. Bus šimtai, bus šimtai. Bus ir žuvusių ir viską, bet čia ne apie tai. Čia yra kokia, na, iš esmės katastrofa Ukrainai, ten nuo žemės ūkio iki, aš nežinau ko, ten yra, na, nu, pasekmės bus milžiniškos dešimtmečiai. Ne kažkaip čia va dabar va baigsis tas potvinis. Jiems dešimtmečiams. Taip. Tai yra siaubingas dalykas. Ir, na, bet sakau, pas mus yra tas labai paviršutiniškai kol kas dėja nušviečiama. Yra du pagrindiniai dalykai. Aš vis tik tai linkčiau prie sąmoningos Rusijos veiksmo ir tada jau, va tada jau yra labai blogai. Nes tai gali reikšti, kad kitas žingsnis bus Zaporožės elektrinės avarija, aišku, ne brandolinis smūgis, apie kurio čia tiek daug šnekėta ir kuriuo aš netikiu, bet elektrinės avarija gali būti. Meltdownas, sąmoningas meltdownas. Jeigu tai yra, na, teoriškai tokia galimybė išlieka, kad tai netyčinis dalykas, vis vien Rusija kalta, bet netyčinis dalykas, nes irgi apie tai kažkodėl Lietuvoje nieks nešneka, bet tai yra labai rimti žmonės, ta prasme, apie tai šneka ir su rimtais argumentais. Turminiai šiandien visą dieną, ne? Jo, kur, nu, vėlgi, nu, jeigu, sakykim, New York Times ar Financial Times žurnalistai skelbia nuotraukas apie sugadintą užtvanką dar prieš šitą tai, kas įvyko. Tai yra, nu, penktos dienos nuotraukos, satelitinės palidovinės nuotraukos, kuriuose aiškiai matyt, kad jinai yra sugadinta. Ar jinai nuo to galėjo sugriūti, labai yra sunku pasakyti. Bet kitas dalykas yra vandens lygis tam jau, nu, kaip tą vadinti, rezervuare, nu, Mariose, kuris buvo pakeltas iki na, visiškai absoliutaus rekordo nuo pat stebėjimų pradžios, tai yra nuo 90 kažkokių ten metų. Reiškia, buvo kuo daugiau vandens prikaupta. Vėlgi. Čia yra po to jau versijos, ta prasme, tai yra faktas, kad vandens lygis yra aukščiausiam lygi, buvo prieš šitą vat, avariją ar teroro aktą, nežinau kol kas kaip tai vadinti, jisai buvo aukščiausiam lygi per 30 su virš metų. Tai 17,5 metro, jeigu aš gerai prisimenu. Tai čia jau yra dvi versijos. Viena versija yra, kad tiesiog specialiai kaupė tą vandenį tam, kad na, tos pasiekmės būtų didesnės, arba, vėlgi čia išvestinė, bet ta pati versija, kad jie tiesiog na, kaupė tą vandenį tam, kad jiems nereikėtų ten labai sprogdinti. Kad padėtų vanduo daugiau. Taip. Tai čia yra išvestinė versija. O kita versija yra, kad būtent jie, na, kaip čia pasakyti, čia yra tokia konflikti,
Conflicted Intelligence Group, man rodos, taip vadinasi. Iš esmės, Ruso, nu, kaip opozicionieriaus, jeigu galima į tai vadinti, kurta organizacija, kuri jis pats dabar irgi ten jau seniai ne Rusijoje, bet žodžiu, jinai užsiema Rusijos ten ir pajėgų stebėjimų, ir visų tų karų ten visokių, ir nusikaltimų tyrimais. Ruslanas Levijevas toksai yra. Mhm. Tai jo versija, ir jis labai aršiai gina šitą versiją, kad čia nebuvo joks sąmoningas veiksmas ir kalbant apie patį Levijevą, jis turi puikią reputaciją vakaruose, jo ten internet kažkokiais na, dezinformacija Rusijos ar dar kažko, nu, būtų baisiai sunku. Tai jisai teigia, kad tai yra na, visiškas na, aplaidumas, nesugebėjimas, nemokėjimas, netgi taip jisai formuluoja. Okupacinė administracija tiesiog nemokėjo reguliuoti vandens lygį. Ir galiausiai tas baigėsi va tokia katastrofa. Tai irgi, aišku, už tai atsakinga Rusija, bet, na, šiek tiek kitas kampas viso šis. Tame yra racijos, kai sako. Mes žinom, kaip tie žmonės. Tame yra daug racijos. Tik tai tiek, aš pats vis tik tai yra kitų dalykų, kurie, na, kurie rodytų, kad ta kita versija, kad tai yra specialus veiksmas, na, irgi ne tik, kad turi teisę gyvuoti, bet ir gal net dar labiau realesnė. Tai, pavyzdžiui, vienas dalykas yra, kad likus savaitį berods iki šito, tai yra, na, prieš savaitę Rusijos vyriausybė priėmė savo įsaką, kuriuo juodon balto, va čia taip va sutampa Rusijai kartais, juodon balto, tokių katastrofų būtent okupuotose teritorijose tirti nereikia. Tirti nereikia? Nereikia tirti. Kurie tai skelbė? Tokio pobūdžio dokumentas. O čia yra dokumentas paskelbtas, ta prasme, jisai yra viešas. Bet jis jį priėmė kas? Nedumogi? Ne, tai čia vyriausybė, Rusijos vyriausybės dokumentas. Ir jis viešai, reiškia, taip. Jie turėtų tokius slėpti, jeigu pagal viską. Nu, Rusijai dabar ką nors labai smarkiai paslėpti, skyrus ten jau, nu, pačius yra labai sunku, nes tie dalykai, kaip jie yra perkami, jie yra nutekinami, ten yra daugybė dalykų, prasme, tai šitas dokumentas šiuo metu yra viešas, kas nori, tikrai gali susirasti. Tai va čia yra vienas dalykas, antras dalykas, jeigu, nu, aš netikiu, kaip čia pasakyti, tokių jų, kad Rusijoje viskas daroma atžagariom rankom ten ir iš kur tos rankos dyksta, mes visi žinom, tai tas yra visiškai aišku. Ir kad apskritai tokie dalykai pas juos, na, kaip Černobylis, kaip tokie gali įvykti ir dėl jų tiesiog aplaidumo ir nesugebėjimo dirbti, tai tą aš visiškai pripažįstu. Bet, na, sakykime, jeigu ta informacija, o tai yra palydovinis nuotraukos, ta informacija, sakykime, yra, kad jau buvo pažeista ta užtvanka penktą dieną, ten yra penktos dienos, tai yra vakar, jeigu mes rašinėjom dabar, tai vat vakar būtų, tai penktos dienos vidurdienio, atrodo, nuotrauka, kur, nu, akivaizdžiai matyt, kad jinai yra pažeista. Tai jeigu jinai yra pažeista, ir jie yra pakėlę lygį tokį, nu, ten 17,5 metų, nu, aš tikrai sunkiai įsivaizduočiau, kad jie vis tiek nieko nedarytų ir lauktų, kol čia, nu, turėtų tą vandenį nuleidinėti, bandyti ten kažką taisyti, nu, kažką turėtų vis tiek daryti.